Marija, keturių sienų. Pradedam dešinę koją, žygiuosime įstrižai į kampą, į dešinę. Dešinė kojytė 3, 4, 4, 3 žingsniai. 1, 2, 3, kick ir atsitraukiam atgal. 1, 2, 3, touch, išsitiesinam. Eisim tos pačius žingsnius į kairę, tą pačią dešinę koją dėmesio. Einam ir 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Antroji dalis Charleston step. Žingsnis kick, žingsnis touch, dešinę koją. Žengiam, kairę koją kick, žengiam, dešinę touch. Žengiam. Kik, žengia ir dabar touch šalia. Ir paskutinė dalis, grapevine žingsnelis į dešinę ir į kairę keičiant sieną. Į dešinę žengia, kryžiuoja, žengia, touch, žengia, kryžiuoja, ketvirtį pasisuka ir touch jau baigiam kitoj sienai. Dabar visas keturis sienas su skaičiavimu. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Antra siena, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 siena. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.